Janas do 30. Dabar, co jsi dal bilek? Ne, žiūrėkim, aš negaliu, kai jis yra. Man patinka, kad aš vežu. Kiek jau pabūnam tiek, labai fainai pabendraujam su žmonėm. Taip. Nesigavo. Aš, pavyzdžiui, net nepastebėjau, kaip praeina diena. Mes čia paprakaituojam. Čia labai linksma, smagu. Visą laiką yra ką veikti. Būna rimta ir juokinga. Turim ir miegančių, ir dirbančių. Super, gerai, linksmai, šiltai, jaukiai, mačiau. The telephone call that tied up the line for hours and hours. The Saturday dance that got up the nerve to send you some flowers. Magic moments.